Sveiki visi, su jumis Eginis Kiotas ir šiandienas video bus apie Fortnite paktį, apie kurios tu turbūt nežinai. Tai einam prie pačio dabar vidosiko. Ar tu žinojai, kad panaudojęs Rift Go, Riftas yra atidarytas būtent 10 sekundžių ir jį gali eiti kiekvienas žmogus? Einam prie sekančio dalyko, apie kurį tu turbūt nežinojai. Ar žinojai, kad lamą gali greičiau atidaryti ją sudaužydamas? Tai tiesiog užima žymiai mažiau laiko negu naudodamas R raidę. Bei daužydamas yra žymiai mažesnis šansas, kad tave nušaus. Einam prie sekančio dalyko, apie kurį tu turbūt nežinojai. Lengviausias ir greičiausias būdas atsidurti kito žemėlapio gale yra labai paprastas. Tai ko jums reikia, tai baliono ir vieno iš šių dalykų. Vežimėlio arba keturračio. Lipkite į transporto priemonę ir skriskite kuo aukščiau ir tada galite pasirinkti skleisti parašiutą arba pasilikti ore ilgesniam laikui paliekant balionus. Einam prie sekančio dalyko, apie kurį tu turbūt nežinojai. Turbūt kiekvienas iš mūsų turi kokių skėčių ar pikeksų, tačiau kai žaidimas prasideda, patarčiau imti kuo paprastesnius skėčius ir pikeksus. Vien dėl šios priežasties. Bet kai kurie skėčiai yra itin dideli, tarkime kaip Frostwingas, ir juos lengva pastebėti arba išgirsti, nes jis skleidžia itin labai didelius garsus. Patarčiau nenaudoti sezoninius skėčius, kuriuos gauni laimėdamas kiekvieną sezoną, nes yra žiauri maži ir net neskleidžia beveik jokio garso kaip kiti. Jis pats galėjo ir su pekeksu, imkit kuo mažesnį ir kad kuo mažiau išgirstų. Tada būsite kaip indys. Einam prie sekančio dalyko, apie kurį tu turbūt nežinojai. Ar bent žinojai, kad mėtydamas smirdančias bombas vieną vietą, tu tik padidinsi jų padarytą damage'ą, plus 5. Tai jeigu tu metai į smirdančią bombą 3 kartus į tą pačią vietą, darysi minus 15 damage žaidėjui. Ar žinojai, kad jeigu Fortnite žaidime nutinka nelaimė, turiu menį, jeigu ten kažkas sproksta ar dūšta, visada atskrenda drugelis, kuris viską sutaiso. Tai buvo ir šiame sezone, kuriame kubą pagal idėją turėjo sprogti, bet drugelis tiesiog užšaldė patį kubą ir neleido jam sprogti ir toje vietoje atsirado leaky lake'as naujas. Einam prie sekančio dalyko, apie kurį tu turbūt nežinojai. Šitą tai tikrai nežinojai, galiu 100% garantuoti. Vienas iš rečiausių skinų yra Renegade Rider, kuris buvo pristatytas pačiame pirmame sezone. Tačiau, kad jį nusipirkti reikėjo turėti 20 tierą ir 1200 V-Bucksų. Jis rečiausias todėl, kad pirmame sezone buvo tik default skinai, bet niekas nesiruošė investuoti niekam nežinomą žaidimą. Dėl tai yra vienas iš rečiausių skinų pasaulyje. Einam prie sekančio dalyko, apie kurį tu turbūt nežinojai. Ar žinojai, kad seniau pump shotgunas buvo panašus lyg sniperis? Iš jo buvo galima šaudyti toli žiauriai ir darydavo tiek pat damage'o, kiek sniperis. Pagalvojus, tai turbūt buvo Fortnite'o klaida. Nes tai yra žiauriai jėkinga, patys pažiūrėkit. Einam prie sekančio dalyko, apie kurį tu turbūt nežinojai. Ar žinojai, kad Dual Pistols padaro žymiai daugiau damage nei auksinės suppressed pistoletas? Šias dienos rubrika baigta, parašykite į komentarus, ką žinojate, o ko nežinojate, nes pats daug dalykų nežinojau, kol nesusiradau. Jeigu norit, kad jūsų faktas būtų šiame video, tad prisijungti mano Discordą. Linkas bus aprašyme. Ačiū, kad žiūrėjot, prašau paspausti subscribe mygtuką, like ir būtinai varpelį. Na ką, iki kito video.